Pastatyti namą gali visi, ar ne? Visi. Kiekvienas su šiom technologijom, šiuolaikiniam kiekvienas, bet sukurti gyvenimo būdą, kur žmogus galės ne tik patogiai pasiekti į populiariausias vietas, būtinas vietas, bet kad tu galėsi apskritai ne nuosavam name, o daugiabutėje turėti fainą kiemą. Pavadinimu New Yorkas, nusileisti, dirbti, žaisti, didžiulis plotas, nes paprastai tokiose strategiškai patraukliose vietose vystytojai neinvestuoja arba investuoja minimaliai tiek, kiek STR reikalauja, taip? Tai yra man labai gera, kad vis dėlto čia yra gyvenimas ir kaip žmogus gyvens, kaip jisai jausis. Kokios jo nuotaikos bus. Kitą kartągi nesinoris būti namuose, bet ir jeigu yra tokia erdvė, kur tu gali nusileisti ir praleisti fainai laiką, iš savo namuose, daugiabutyje, kad tai būtų įdomesnės lempos, želdiniai, suskirstytos erdvės, tam tikras cinkelis, poskonis, kada fasadas yra kitoks, ne primityvus kaip struktūrinis tinkas, bet kad jis iš tikrųjų, kada formos yra kitokios, ar ne, ir lokacinė vieta yra labai svarbi, bet pats projektas, grožis turi labai didelį įtaką gyvenimo kokybei. O Žirmūnai tai iš viso, centras bus. Ir kada, kaip yra smagu, pavyzdžiui, jeigu prieš 40 metų žmogus būtų investavęs į Nidą. Nedaug kainavo, prašau, kokia vertė, ar ne? Nereikia eiti toli, Markučiuose prieš 20-15 metų, taigi užkampis buvo. O dabar, ir jeigu tu valdant pakankamai vidutinį biudžetą sugebi investuoti, užuosti, numatyti perspektyvą, pokytį miesto, įsigyti patraukliausią kainą, tai yra labai atsakingi žingsniai, nes turbūt nekilnojamas turtas yra ta platforma, kur tu gali puikiai išsidirbti. Ne tik gyventi, nes mes gyvenam tam tikrą laikotarpį. Teisingai? Ir po 7 metų jau sekantis būstas gali būti geresnis ne tik todėl, kad tu geriau uždirbi, kad tu turi geresnį darbą, bet kad tu atsakingai investavai ir tu turėsi didesnį pradinį įnašą.